Sveiki. Sveiki. O, labas. Balandžio 11 dieną. Jau balandžio 11 dieną. Balandžio 11 dieną. Kviečiu jūs į kečiausią, energiškai skaniausią. Energizuojančiausią festivalį pasaulyje. Vibe Lift. Vibe Lift. Vibe Lift. Vibe Lift. Jis vyks Vilniuje, Siemens arenoje. Siemens arenoje. Bus kosmosų kosmosas. Būtinai ateik ir pasikvies draugų. Davai, atvaryk, netingėk. Vis tiek nieko neveiksi ketvirtadienis. Ten mes kartu sukursim savo kiečiausią ateitį. Einu ruoštis. Ruoškis ir tu.